Šiandien negalime pasveikinti su pergalę, bet pralaimėjimas irgi nėra blogai, iš klaidų mokomės. Ką akcentavo treneris prieš šias varžybas su Klaipėda? Tai nieko, akcentavo, kad reikia duoti kovą, tiesiog agresyviai žaisti ir tiesiog visas 40 minučių žaisti agresyviai. Ir tiek. Visas varžybas atsilikinėjote, bet atrodė, kad trūksta labai nedaug, kad perimtų iniciatyvą. Ko pritrūko jūsų manimo? Tai va, viskas susideda iš tokių mažų detalių. Jau atrodė, jau minus 6 buvo, atrodo perlušim, padarom vaikišką klaidą ir ten jau 4 pražangos buvo subauduojami ir lengvai įmeta tos 2 taškus, vėl pabėgo ir tos mažos detalės lemia. Kaip vertinate savo pasirodymą šiuose varžybose? Nu, dar nežinau. Vertinu neįgamai, nes pralošėm, tiesiog reikia dar dadėti, kad laimėtum ir tada viskas bus gerai. Šiandieną nežaidė Šarūnas, tai turėjo daug įtakos komandai? Nu jo, dar vakar sportavom, viskas normaliai buvo, šiandien va sužinom, kad nežais, tai irgi pagrindinis mūsų metikas ir iškritas, tai aišku, duoda tai. Gal galite pasakyti, kas nutiko Šarūną? Čiurną jam, tiesiog atsikėlė ir patinus čiurną. Tai va, tokie reikalai, patinus čiurną. Ir to žiūrės, kaip bus, ir tikėkime, kad žais. Linkime sėkmės toliau. Ačiū.